Labas sekmadienį dieną, mėly Gautry žiūrovai, komentatorius Jonas Lekšas sveikinasi su jumis iš Kėdainių, kur netrukus prasidės BetSafe LKL rungtynės mačas. Čia Nikas Tuknys iš karto starto penkete nuo pirmųjų minučių, ką ir kalbėjau, kad buvo šansas, o rungtynės 30 pradeda Martynas Varnas. Štie prameta lietuvis. Sirvydis ieškomas, surandamas ir 3 taškai. Deividas Sirvydis, prie jo Paulius Valinskas, Maknylas, atgal, Reimiai. 3 taškai. Jurgensas prieš Lelevičių. Ir vėl tas pat. Maknylas po krepšių ir Jurgensas. Watermano, 2 taškai ir pražanga. Čijausko, Reimiai, nekelia rankos Valinskas, Reimiai prameta, tačiau ką aš dar nėjau, Justinas Parcikevičius. Jūs turbūt kas nefiksuojama, Valinskas tranzicijoje 2 prieš 2. Birčevičius, geras Maldūno ekstra perteimas, kamuolys krepšyje ir rezultatas. Aukštai prie jo priejas buvo Popovičius, deputuoja Reimiai, Okoro, štai taip. Šiandien užsiema padėties, Valinskas meta į kovą. Jurgensas atvira aikštelėje, Jurgensas 2 plus 1. Jurgensas pranašumas jo prieš Marcinkevičių, juda kamuolys, laisvas iš toli, Varnas, 3 taškai krepšyje, 5-0, kėlinį pradeda svečiai. Perdavimas, skersas, klysta panevėžiečiai, Jurgensas atvira aikštelėje, Jurgensas netikslus, tačiau viską tvarko Watermanas. Ir štai taip, Watermanas įsivažiuoja dėl kabelio gynybos, tačiau dabar vėl Kėdainiškiai randa erdvių. Birčevičius tuo metu atsako tolium metimu. Watermanas iš Birčevičių. Žais pats, žaidžia, nueina į gerą poziciją, 2 taškai ir pražanga. Birčevičius čia yra suvaldomas. Varnas pakilęs iš apačios, koja susistato, 3 taškai. Gerai, prieš jį gynasi Jurgensas. Maldūnas, ekstra perdavimas, Varno oro linijos. Leidžiu net nežiūri, Maknylas, 6 sekundės atakai prieš Varną. Reikės metimo, jis yra ir jis yra tikslus. Jonas Maknylas, pagalbos vėluoja, 10 taškų skiria komandas. Jurgensas. 1 sekundės, Jurgensas, 100 taškas ir tai yra viskas. Viskas, spaudžia rankas abiejų komandų strategai. Gediminas Petrauskas šiandien triumfuoja. Jo komandai 29 taškus, tai ne Maknylas, 21 Jurgensas.